karštas. Turi bėga iš krano. Vandenį galima gerti, padaryti iš jo limonadą. Toks dalykas, žmogui suteikia raumenų. Kad plauktum, kad nepastestum. Gerai plauktų, kad kai užaugę neskestų. Kai gautų naudos ir galėtų be liemenės, kai skestą jūrai plaukti. Ne, numilsi. Nes galiu apsivemti. Negalima. Nes užpringsi? Jeigu pasisioini, tai taip smagus gali numilti. Nes gali mavyti žmonių. Baseinas raudonos ir tada tave ten nebeileis. Nes tai negražu, nepagarba.